Volvo, ko gero, yra tas gamintojas, kuriam mes, vairuotojai, ir šiandien turėtume būti dėkingi už savo saugumo kelyje. Kodėl, paklausite? Ogi todėl, kad būtent Volvo 1959-aisiais išrado trijų taškų saugos diržus, tokius, kokius mes naudojame ir šiandien. Tik šio išradimo jie neužpatentavo tam, kad visi pasaulio gamintojai galėtų jo siūlyti mums. Ačiū, Good Guy Volvo! Na, o šiandien mes išbandom 2018 metais pagaminto Volvo V60. Po kapotu 2 litrų darbinio tūrio dizelis su 190 arklio galių, varantis ratai priekiniai, pavarų dėžė automatinė, o į aplinką išmetamos CO2 lygus 148 gramam vienam kilometrui. Mūsų išbandomas modelis prie savo kėbulo turi pavadinimą V60. Raidė V reiškia, kad tai yra universalas, jeigu būtų S60, tai būtų sedanas, na, o paskutinis pasirinkimas vadinasi V60 Cross Country. Tai universalas su šiek tiek padidinta prošvaisa ir, žinoma, visais varomais ratais. Na, o kad šis modelis gavo 5 saugumo žvaigždutės iš 5 euro NCAP saugumo testuose, turbūt nenustebinsiu, Volvo visada buvo tituluojami kaip vieni iš saugiausių automobilių pasaulyje. Na, o pirkdami štai tokį automobilį, galėtume atrasti net 14 skirtingą galią turinčių variklių. Įdomiausia tai, kad jie visi yra 2 litrų darbinio tūrio. Pats silpniausias dizeliukas 2 litrų su 140 arklio galių. Pats galingiausias, aišku, jau bus benzinas kombinuotas su plug-in hibridinė sistema. Ir abu varikliai benzininis bei elektrinis kartu sugeneruos net 455 arklio galias. Kaip šeimininiam universalui, labai neblogai. Na, o mūsų autoplus.lt portale šiuo metu iš tikrųjų yra nemažas benzininių bei dizelinių Volvo V60 pasirinkimas, tačiau jeigu ieškote hibridų, jie yra vos keli, tai siūlau paskubėti. Prisipažinsiu, nesu ypatingas Volvo automobilių mėgėjas, bet šitas modelis tai man atrodo labai labai gerai. Turim ilgą štai tokį kapotą, siaurus žibintus, kurių LED dienos juosta primena Toro kūjį, ir aišku turim milžiniškas įprastas Volvo chromo prisotintas groteles. Automobilio ilgis 4,76 m, ganėtinai įprastas miesto universalas, aukštis nuo žemės 13,6 cm, o tai jau yra neblogai lengvajam necrossoverio tipo automobiliu. Tačiau kažkokių ypatingų detalių šone neturim. Originalus 18 solių ratlankiai, stogo bagažinės laikikliai ir, žinoma, truputis chromo aplink langus. Na, o gale turime didelį spoilerį su integruotu stop žibintu, miniatiūrinį valytuvą, kuris nuvalo gal 50% lango, labai dailius L-formos žibintus ir, žinoma, porą imitacinių duslintuvų. Įsėdusi vidų interjeras iš pirmo žvilgsnio atrodo iš tikrųjų stilingai ir prabangiai. Vyrauja lyg ir tamsi spalva, bet turim keletą papildomų elementų, blizgių elementų štai čia, ant ortakių, čia ir netgi ant vairą. Turime šiek tiek medžio apdailos, kurios mėgėjas nesu, bet jos čia ne per daug, tai viskas atrodo lyg ir pakankamai skoningai. Bet aišku, kaip visada, mes privalom pasižiūrėti medžiagų kokybę. Tai čia labai minkšta, irgi minkšta, tai alkūnės pasidėti bus galima patogiai. Čia truputėlį kiečiau, bet nėra labai prastos kokybės plasmasė. Lygiai kaip ir čia viskas neblogai. Ir net čia minkšta. Ir net apačioje yra kilimėlis, tai minkšta. O surinkimo kokybė praktiškai ideali. Serinės gal ir nėra pačios patogiausios, ant kokių tik esu sėdėjęs, bet jeigu ir ne, tai vienos patogesnių. Tiesa, sėdėsena pakankamai gili, nesėdžiu giliai, bet negaliu sakyti, kad tai nėra patogu. Plius jos odinės šiek tiek prilaiko į šonų, štai čia turim tarpą pasidėti trupiniam arba, na, galbūt ir patogiau nuo to sėdėti. Turim mažą vėliavytę švedijos, šiaip jos yra šildomos tiek priekyje, tiek gale. Priekinės valdomos šiek tiek mechaniškai, tačiau šiek tiek ir elektra. O iš esmės dar pridėsiu, kad čia yra tiek daug vietos, kad ko gero, na, net žmogus, kurio ūgis yra virš 2 metrų, galėtų sėdėti patogiai ir nejaustų diskomforto, nes, pavyzdžiui, dabar vos siekiu pedalus. Multimedija turiu pripažinti, kad man patinka.
Ji yra vertikali. Esam pratę prie vertikalių telefonų, tai kodėl nepadaryti vertikalią multimediją automobilį. Vizualizacijos gražios, veikia į greitai, tai praktiškai neturi kur kabinėtis. Telefonas prisijungia, navigacija yra, visas saugumo sistemas galima valdyti, keletas pačių automobilio nustatymų yra, žodžiu, viskas labai tvarkoj. Įdomus dalykas, ar jūsų perkamame Volvo V60 yra Apple CarPlay ar nėra, pasakyti jums negaliu, nes tai yra papildoma komplektacijos dalis ir tai priklauso nuo to, ar pirmasis šio automobilio naudotojas papildomai sumokėjo už šią funkciją. Labai keista. Klimato kontrolė šiame modelyje jau nebėra valdoma fiziniais mygtukais, viskas yra perkelta į ekraną. Ir negaliu sakyti, iš esmės valdymas yra ganėtinai patogus. Paspaudžiam ant temperatūros, važiuojam aukštyn, žemyn, keičiam temperatūrą. Įeinam į klimato kontrolės meniu, atsidaro pilnas meniu ir susireguliuojam. Viskas lygi ir tvarkoj, bet aišku, važiuojant vis tiek teks nukreipti akis nuo kelio, ne taip kaip su fiziniais mygtukais ir kažką tiesiog iš pajautimo pareguliuoti. Plius, šį kartą automobilyje turim dviejų zonų klimato kontrolę. Prabangesnėse, tiksliau, prabangiausiose komplektacijose turėtume keturių zonų klimato kontrolę, visas keturias šildomas sėdynės ir šildomą vairą. Tiesa, šildomą vairą turime ir dabar. Vairuotojo rodmenys yra skaitmeniniai ir šitą daugiau negu 12 colių įstrižainės ekraną rasite net standartinėme Volvo V60, kas yra labai faina. Iš esmės, na, čia matysit visą pagrindinę važiavimų reikalingą informaciją, galima ją šiek tiek individualizuoti, persikelti žemėlapį, nustatyti rodmenys, kokius norit matyti, bet ypatingai daug vizualizacijos, spalvų keitimo čia nėra, tiesiog paprastas skaitmeninis ekranas ir viskas su jo labai tvarkoja. Nu, kai kuriuose tokiuose modeliuose taip pat galite rasti ir head-up display, kuris kuria projekciją ant lango, kurios dėka irgi galite matyti greitį, tiesiog visada žiūrėdami tiesiai. Nu, vairą kaip ir sėdynės labai noriu išgirti, jis visų pirma nedidelis ir labai gražus, apsiūtas napa oda, štai šios vietos yra taškuotos, labai malonu jas liesti, aišku, jis yra ir multifunkcinis, čia valdosi tiek ekranas, tiek multimedija, tiek autopilotas. Tik tai gal vieną minusą radau tokį, kad čia yra tokie, na, lyg ir bendri mygtukai. Juos atskyrus, ko gero su nykščiais būtų žymiai patogiau pajausti kiekvieną mygtuką atskirai ir vėlgi vairuojant nereikėtų žiūrėti į vairą, o būtų galima tiesiog reguliuoti. Bet iš esmės viskas neblogai. Nu, štai čia per vidurį prie pavarų svirties dar turim ir ratuką, kuris mums leidžia pakeisti važiavimo režimus. Pagrindiniai yra 3, Eco, Comfort ir Dynamic sportiniam važiavimui, bet dar turim ir Individual, kada galėsim visas automobilio funkcijas nusistatyti atskirai taip, kaip mums patinka. O bonus – kokybiška garso sistema. Ir taip pat štai tokio automobilio jau standartiniai komplektacijoje rasit tiek adaptyvų autopilotą, tiek saugumo sistemų paketą, į kurį įeina papildomos oro pagalvės jūsų kojams ir galvai, autonominė avarinio stabdymo sistema, City Safety sistema su automatiniu stabdymu ir pavojaus aptikimu, kurį gali atpažinti pėsčiuosius bei gyvūnus ir net juostų palaikymo sistema. Na, o dabar dėtuvės. Tai duryse turim po pakankamai plačią dėtuvę, bet ji nėra labai gili, tai kažkoks ilgas daiktas tikrai neįsidės. Kairiai pusėj mano mėgstamos dėtuvės nėra. Priekį atsidaro maža dėtuvėlė, kur telpa, sakykime, raktai. Čia atsidaro kiek didesnė dėtuvė, čia yra du podelių laikikliai. Na ir viena, sakykime, tokia dėtuvė apie nieką, nėra labai didelė. Aišku, dar turim 12 voltų jungti. Štai čia turim nedidelę ir nelabai gilę dėtuvę, tačiau čia yra kompaktų dėtuvė, kompaktų dėtuvė, kurią nežinau, ar kas nors kada nors panaudos. Ir du USB. Tada turim štai čia pakankamai nemažą dydžio dėtuvę ir aišku turim vieną štai tokį tinkliuką įsidėti kažkokiam daikteliu šone. Gale sėdžiu už paties savęs, taip kaip vairavau, tai mano keliam vietos daug, mano pėdom vietos ganėtinai daug, bet iš esmės dėl to, kad jos palenda po priekinę sėdynę. Galvai vietos daug, bet žiūrėjau apžvalgas, kad netgi su stoglangiu ir tai galvai vietos turėtų likti daug. Labai labai didelis transmisijos tunelis, bet iš jo šonų kaip ir nieko nėra, tai ko gero net trysia būtų įmanoma čia važiuoti, nelabai patogu, bet tikrai įmanoma. Toliau turim vieną dėtuvėlę čia, 230 voltų jungti, po kišenėlį už kiekvienos sėdynės, ISOFIX tvirtinimus vaikiškai sėdyniai. Turim porankį, kur įsideda telefonas, yra du podelių laikikliai ir yra skylė, kurią galima atidaryti. Jos minusas tas, kad jį atsidaro tik iš anos pusės, labai nepatogiai, bet kokį atveju čia kažką įsidėti galim. Langas atsidaro ne iki pat apačios, bet ant jo labai pykti negaliu. Turim po kabliuką ant kiekvienos stoikės vadinamos, dar po kabliuką štai čia kiekvienoje pusėje, šviesos
šildomas abi sėdynės ir ko gero nežinau, ko čia man dar daugiau bereiktų. Bagažinės talpa nuo praeitos kartos paaugo net 100 litrų ir dabar jis siekia 529 litrus. Ir netgi truputėlį lenkia pagrindinius savo konkurentus. Pavyzdžiui, BMW trečios kartos 500 litrų, Audi A4 495. Tai Volvo laimė. Šį kartą radom tokį labai įdomų dalyką, nežinom ar jis originalus, bet labai labai patogus ir pravartus. Toliau, turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, 4 kabliukus pirkinių krepšelę. Turim dvigubą dugną, kuris pasikelia ir užsifiksuoja, tai galite susikrauti savo daiktus ir jį nuleisti. Turim 12 voltų jungtį kablį, kuris labai patogiai išlenda, o sėdynės atsilenkia ir dugnas tampa visiškai lygus, tai įstumti, ištraukti krovinį bus galima, pasnausti bus galima, žodžiu, multifunkcinė praktiška bagažinė. Na, internetuose radom keletą dažniau šią modelį pasitaikančių problemų. Pasitaiko programinės įrangos gedimų, taip pat pasitaiko galinės pakabos dalies gedimų, o keletas savininkų turėjo problemų su žemos lėgio kūro siurbliu. Išvažiavus į kelią, aišku, pradėsiu nuo komforto ir šitoj vietoj turbūt pasakysiu tai, ką visi ir tikitės, kad aš pasakysiu. Čia yra Volvo ir jis yra komfortiškas. Automobilis iš tikrųjų važiuoja minkštai, ypatingai jungus komfort važiavimo režimą, galima maloniai plaukti tiek miesto, tiek užmiesčio gatvėse. Dabar pervažiuojam per gulintį policininką ir viskas labai labai yra gerai. Ir ko gero būtent tokios važiuoklės ir tokių sėdynių kombinacija mano jautrią nugarą neišvargintų nei po 100, nei po kelių šimtų kilometrų. Kalbant apie valdymo savybės, tai man truputėlį užkliuvo vairas, toks atrodo jis lyg ir truputį tingokas, kartais staigiai pasukus vairą, važiuoklė lyg pusę sekundės pagalvoja, ar iš tikrųjų reikia įvykdyti tą komandą. Na, bent jau toks jausmas apima. Bet mes dabar įsijunkim dinamik važiavimo režimą ir įjungus dinamik važiavimo režimą, akivaizdžiai truputėlį pajautrėja akceleratorius, truputėlį pajautrėja greičių dėžė. Truputėlį pasunkėja vairas ir modeliuose su adaptyvia pakaba netgi šiek tiek sukietėja važiuoklį. Bet aišku, čia jau tik tai prabangiuose modeliuose. Bet kokiu atveju automobilis yra pakankamai stabilus ir ko gero su jo užtikrintai paprastas vartotojas galėtų važiuoti posūkėse ir didelių problemų su štai tokiu automobiliu tikrai neturėtų. Pavarų dėžė šį kartą mūsų automobilyje yra automatinė, 8 pavarų. Pavaros jungiasi sklandžiai ir švelniai ir viskas yra tvarkoje, išskyrus man gal užkliuvo tik tai tas momentas, kad nesvarbu ar starto momentu, ar jau važiuojant, sakykime 50 km per valandą mes norim staigiai pagreitėti, tai iki to, kol automobilis pradės akceleruoti, vis tiek praeis bent jau kokią sekundę. Tai šita vieta man užkliuvo. Bet iš esmės dėžė tvarkinga, iš viso yra 3 skirtingos pavarų dėžės tokiam automobiliui, 6 arba 8 pavarų automatinė, arba 6 pavarų mechaninė, jeigu nori. Tokios. Sąnaudos su tokiu automobiliu ir 2 litrų dizeliniu varikliuku sieks maždaug 7 su trupučiu litro 100 km ir ko gero tai iš tikrųjų yra pakankamai gerai visą šeimą talpinančiam universalui. Ir mano galva tai yra bene pats optimaliausias variklio pasirinkimas, nes visi kiti turės daugiau galios, bet žinoma turės ir didesnės sąnaudos. Garso izoliacija yra gera, iš esmės nelabai girdisi garsai už lango, nelabai girdisi vėjas ar padangos, bet šiek tiek paspaudus stipriu akceleratoriu, jau vat dabar pradeda girdėtis variklio sūkiai šiokie tokie ir turbūt apibendrinant pasakysiu taip, garso izoliacija gera, bet pas tokius konkurentus kaip pavyzdžiui Audi A4, na jį yra tiesiog geresnė. Na, o apie matomumą kalbant praktiškai neturiu kur kabinėtis. Galinis langas didelis, veidrodėlis aukštai, beje jis yra berėmis, tai dar labiau pagerina vaizdą. Pats veidrodėlis pakabintas aukštai, tai čia per langą matau daug, veidrodėliai nemaži, statramščiai siauri, tai šį kartą tiesiog nesikabinsiu nieko. Tai ar verta pirkti paskutinės kartos Volvo V60? Na, mano galva, tai apsvarstyti šį modelį tiesiog yra būtina, jeigu ieškot universalo savo šeimai. Jis atrodo stilingai, važiuoja komfortiškai, o viduje yra praktiškas. Tai ko gero vienintelis stabdis gali būti aukšta kaina rinkoje. Bičiuliai, kaip visada, ačiū jums, kad žiūrėjot, darbingos savaitės, gerų pasirinkimų ir pasimatysim jau labai greitai.